neįlynė vien tuo, kad autorius nebėra tarp mūsų, kaip žinot, nesenai išėjęs paskutinę vasaros dieną, bet ir iš tikrųjų darbai yra nuostabūs. Ir norėčiau pradėti nuo to, kuo dažniausiai parodų atidarymai yra baigiami, tai padėkomis. Tai vat pradėjau, padėkoju Romai ir antras žmogus, kuriam labai norėčiau padėkoti, tai yra Ramunė, Antano Mieliausko dukra, kuri tikrai maloniai sutiko pasidalinti tėvelio darbais ir pat jos dėka, praktiškai čia vat mes turim, ką turim. Antras žmogus, be kurio šitos parodos tikrai nebūtų, tai Gitenis Umbrasas, kuris yra pagrindinis idėjinis vadas, iniciatorius, jo visa čia yra ekspozicija apgalvota, sugalvota, ir čia buvo ir šiek tiek ir ginčių, ir tokių abejonių, bet rezultatas, kaip matote, yra puikus. Bet be ko nebūtų parodos, tai be Antano Kmeliausko. Nu, čia tai jau be abejo. Taip, noriu padėkoti Poškui, kuris kaip parodos menotyrininkas parašė gražų tekstą, išžodino visą šitą ir vat, sutiko pristatyti parodą. Taip pat gal ir pradėsim nuo Gitenio Umbraso, kuris čia papasakos daugiau apie šitą parodą. Nu, štai, kažkada, kai kalbėjau su Džina, galerijos savininkė, kas nepažįsta, apie tai, kad padaryti čia Antano parodą, tai nu, pas ją buvo tokia nuostata, kad visi, nu, kad pagrindinta Kalniškių daryti parodas, bet ne taip senai Antanas priregistruotas Antakalnyje. Tai ir visų daugelio kitų mūsų laukia tas pasirinkimas, taip kad vienai pat, ar anksčiau ar vėliau mes Antakalniškiai. Nu va, o dar ką galiu pasakyti, nu, apie patikas, tai dar čia buvo nepaminėta, kad prie durų slėpusi Jurka Šarapova. Jinai viena iš, nu, ne tik Lenino rasto nešiojo, bet ir architektūrinė šitos erdvės dalį projektavo. Taip kad, nu, tiesiog. Jurgos dėka šitie darbai ir spalvai gavo, nes čia vakar pusė dienos praktiškai paleido su rankoje kruopščiai, kaip tikra tekstilininkė atgaivino šitą darbą. Kalbant apie Antaną, tai aišku, kad yra daugiau pažinojus už mane ir gal kas nors galės papildyti, kur gali Ramūnė atstovė dukra Antano. Bet aš buvau jo mokinys Antano Mieliausko, buvom kolegos piešimo katedroje, teko dėstyti ir anatomiją kažkada. Tai, ir nu, mane už kuliganiškai elgėsi, tai nu, tuo metu, kai aš buvau pedagogas Dailės akademijoje, tai yra už nepedagoginį elgėsi, kai metė iš Dailės akademijos, tai Antanas sakė, kad nu, aš irgi išėjusiu kartu su tavimi. Tik tai, nu, daugiau tokių pasiūlymų nebuvo. Tik tai aš jau kalbėjau, kad nu, kažkam studentam vis tiek reikia pasirinkti dėstyti. Tai vienas dalykas, o antras, tai per laidotuvės kilo tokia mintis. Kai, reiškia, ruduo prisirpia į smėlį plumsi oboliai Antaniniai. Ačiū. Dėl to, kad visi. Tai labas vakaras visiems, aš, nu, kaip ir jaučiuosi, tartum ir visai ne prie ko, nors kita vertus esu susijęs su Antanu Kmieliausku ir tam tikrais asmeniais ryšiais, kadangi Antaną Kmieliauską puikiai pažinojau, tai manau, kad galiu tarti žodį, nors turbūt kiekvienas iš mūsų čia susirinkęs gali tarti žodį apie Kmieliauską, nes kaip ir kalba pats parodos pavadinimas, Kmieliauskas žinomas, nežinomas. Realiai tai turbūt mes visi puikiai pažįstam Antaną Kmieliauską, kartais nežinodami net jo ir vardo, nes Vilniaus ir ne tik Vilniaus, visos Lietuvos įvairiose vietose galima susidurti su Antano Kmieliausko darbais ir kartais ne tik žmonės, bet ir kaip ir vakar eidamas Kalvarijų gatve, mačiau Antano Kmieliausko skulptūrą aplink kurią būrevosi balandžiai ir pagalvojau, kad čia, na, tam tikras simbolis arba ta sąjunga priminanti Švento Pranciškų, kuris irgi kalbėjo pamokslus žuvims, paukščiams ir kitiems gyvūnams ir saulėje ir mėnulį. Tai Antanas Kmieliauskas turbūt buvo tas menininkas, kurį daugelis gal žinojo, o daugelis nepažinojo, bet su jo meno kūriniais susidūrė ne vieną kartą, neįtardami, kad tai yra Antanas Kmieliauskas. Ir aš manau, kad šita paroda yra būtent apie tai, nes tai, ką mes turime šioje parodoje, tai yra tokie trys segmentai.
vis tik tai yra pirmiausiai tapyba. 7-8 dešimtmečio tapyba, kurią mes ne visi turbūt pažįstame, aišku, žinantys Antano Kmieliausko ir asmenybę ir kūrybą yra susidūrę su šiais kūriniais ir aš irgi prieš kelias dienas esu kalbėjęs su vienu žmogum ir esu sakęs, kad kviečiau į Antakalnio galeriją, tas žmogus sakė, žinau, tai yra ta Antano Kmieliausko tapyba iš sandėliuko. Tai supratau, kad tam tikri mitai sklando, su dalimi tos tapybos ir sandėliuko mes ir susidūrėme, bet kita vertus tai yra ekslibrisai, kuriuos, na, puikiai turbūt visi pažįstame, nes Antanas Kmieliauskas, na, jisai yra universali asmenybė. Ir grafikas, ir skulptorius, ir tapytojas, ir menininkas plačiaja prasme. Manau, galima drąsiai pavadinti net ir poetų. O ta poezija slypi ir jo tapyboje, ir grafikoje, ir skulptūroje, na, skulptūriniuose eskizuose, maketuose. O kas yra poezija? Poezija turbūt yra labai artimai susijusi ir su muzika. Nes tai yra pirmiausia linija, tai yra gyvas nervas ir vėlgi eidamas palei nerį į Antakalnį iš kitos Vilniaus vietos, iš Vilniaus senamiesčio, aš galvoju, kokiais terminais, kokiais tais raktažodžiais reikėtų apibūdinti Antano Kmieliausko kūrybą, tai aš manau yra du žodžiai. Pirmas dalykas tai yra muskulas arba muskulatūra, nes Antano Kmieliausko tapyba yra, na, raumeninga, jinai yra mikelandželiška, jinai yra suresta iš raumenų, sausgyslių, kaulų ir kitų konstrukcinių dalykų. Ir taip labai simboliška, aš nežinau, kam čia dėkoti, ar Jurgai, kuris slepiasi kaip visada, ar Giteniui, ar Ramūnijai galų gale, arba Džinai, bet ta visa... Ne, aš čia ne prie ko. Bet ta konstrukcija rodo Antano Kmieliausko esmę, nes jo kūrybos esmė, aš manau, vis tik yra konstrukcija. Jis yra konstruktyvus menininkas. Kitas dalykas, viename iš šių darbų, iš tapybos darbų, slypi žodis nerimas ir nervingumas. Aš manau, kad irgi tas nerimas, tam tikras tolimų horizontų ieškojimas, žiūrėjimas juos irgi charakterizuoja Antano Kmieliausko kūrybą. Tai, manau, mes dėl to čia ir susirinkome, o vėlgi, Gitenis labai taikliai apibrėžė, kad turbūt ne visi mes nukeliausime į Antakalnį, pasisekė galbūt, o gal ir nepasisekė, kurie susidurs ten ant to kalnelio, bet... Kiti ant tą pilį. Kiti, anapilį, anafėlį, dar kitaip galima pasakyti, bet ką aš dar norėčiau pasakyti, vis tik keli žodžius apie tapybos darbus, nes man pačiam, vėlgi, tai yra nedidelis atradimas, aišku, vėlgi, kai kuriuos iš šitų darbų aš esu matęs, nes mano tėvas gana seniai, o gal ir neseniai, kokiais 97-98 metais Alytaus kraštotyros muziejuje yra rengęs trijų Kmieliauskų parodą. Tai yra amžinatilsį Antano ir ponios Ritos ir Ramunės parodą. Ir tada man tėvas, rengdamas tą parodą, sakė, kad Antanas Kmieliauskas, nu, čia tokia kaip ir legenda, dar studijų laikais tam, kad gerai pažinotų anatomiją, žmogaus kūną, jisai įsidarbino sanitarų lavoninėje. Ir atidarimo metu mano tėvas paklausė, ar tai yra tiesa, nes tai turbūt perpasakojo kažkokią legendą. Antanas Kmieliauskas nusišepsojo ir pasakė, kad, nu, lyg ir tiesa, bet ne visai tiesa. Bet čia aš prieš kelias dienas apie tai rašiau, aš manau, kad Antanas Kmieliauskas 7-10-8 pradžioje, kalbant apie jo tapybą, yra labai puikus tas tapybos preparuotojas, nes jisai nagrinėja tapybą. Aišku, jis atstovavo savo kartai, galima paminėti aibę pavyzdžių ir be abejo Vincą Kisarauską, ir Vytautą Valių, ir Valentiną Antanavičių, ir daugelį kitų. Tai kartai rūpėjo keli dalykai. Spalva be abejo, struktūra, na ir tas nerimas, kuris turi pozityvę ir, manau, kartais ir gal ne visai negatyvę prasme, bet iš to ir susideda kūryba. Tai ką, nežinau, daug kalbėjau, visiems dėkoju, labai malonu. Ir, kaip sakė, kažkur lygiai slepiasi Mindaugas Kudutis, ši paroda, arba apskritai Antano Kmieliausko kūryba tikrai
verta didesnių erdvių. Aišku, Džinai labai dėkingas vien jau tai, kad jis įleido šiais metais, kada vis tik menininką primena jo darbai. Bet linkiu, kad kitais dar kitais metais mes pamatytume kur kas platesnę Antano Kmieliausko retrospektyvą, nes Antanas Kmieliauskas, jo kūryba kvepia antaniniais oboliais. Su Antanu mes nuo studijų laikų gerai pažįstami, nes su tokiu žmogum galim buvo labai labai gerai bendrauti. Nors skirtumas studentų buvo didelis, aš buvau pirmam kurse, jis gal buvo penktame kurse, bet visada buvo bendrabutį gyvenam, tai labai buvo malonu su juo bendrauti. Dabar net ir prisimenu, kaip iš Maskvos komisijos pirmininkas labai gyrė diplomitus darbus, jis portretus aktoriaus užmiršo pavardę. Portretus jisai rodė diplomitus, tai sako, koks piešėjas geras, reiškia, ir tapytojas, ir piešėjas. Tai šitą. Dabar jau viskai baigė, dar aš daug, kaip sako, studijau metų po jo baigimo. Ir jis ne tiek tapybą, kiek reiškia pradėjo ir reiškia monumentaliją tapybą, reiškia freską. O prieš tai, reiškia, noriu pasakyti, kad tarybiniais tais laikais po jau mūsų baigimo ir jo baigimo į užsienį negalim buvo jokio paveikslo siūsti, kad ten ir dovanų nusiūsti ar ką, reiškia, kad kapitalistams. Bet vokie ekslibrisus buvo galima. Ir štai jo ekslibrisai ir kiti, ta Kisarauskas siūsdavo, būdavo į šitą į užsienį. Ir jis jau buvo priimtas į Dailininkų sąjungą, o paskiau buvo išmestas į Dailininkų sąjungos, kadangi jis, kaip sakydavo, va, pažiūrėkit, daugų lubose Mikelandželas sapo. Tai ryškiai su Matuliausku, jisai visas klubas daugų, didžiulės daugų bažnyčios ištapė. Ir už tai, kai sužinojo jau tarybų valdžia, nu partija sužinojo, tai išmetė iš Dailininkų sąjungos. Bet jis dar iš to, ar tuo laiku matytų to, kaip sako, Žėliaus, jis vis tiek iškalė Kristoforo skulptūrą prie šito tuometinės kurijos. O kurija Mikalojus bažnyčia, šalia Mikalojus ten buvo, dabar tai jau kurija yra pagal senom pastate šitam prie katedros. Tai va, tai jis Kristoforą iškalė, paskiau grįžtų, bet išmestas iš sąjungos. Bet kai gavo medalius, apdovanojimus iš Italijos, iš kitur, už ekslibrisus, jo ekslibrisai buvo ant plasmasės, raižydavo stipriai, ranka buvo, tai išraižydavo, spausdindavo tokią gėlę spaudę ir tada pradėjau į Dailininkų sąjungoje. Sukrūtų, kaip šiandien medalius gauna aukso, o jis išmestas iš sąjungos. Tai paprašė jį vėl, duok pareiškimą ir vėl mes priimsim tave į Dailininkų sąjungą. Tai vat buvo gražintas į Dailininkų sąjungą, paskui nu, jogi kūryba labai plati. Tik pažiūrėkit universiteto rektoratas, kokios freskos padarytos. Taigi, tavais žmogus kūrybingas, ne tik tai freskas, gal alieniai tapybo mažiau tuo laiku, kadangi jis turėjo daug tų darbų. Skulptūras va tas darė, reiškia, kaip jis sako, ir skulptorius atsirado, ir piešėjas geras buvo, viską, ir su juo labai malonu buvo bendrauti. Tai va, tai mes, kai baigės, tai vis tiek, kadangi jis nuo Butrimonių, tai kažkur tai, o paskui atsirado žmonai iš daugų, tai ten kažkokių ryšiai su daugais. Tai ir mano, tai būdavo jau tokį bendrą, turėdom ir pokalbį visada, ir pasišnekėdom, ir viską. Bet dar noriu apie giminę. Jeronimas irgi buvo geras piešėjas brolis, labai geras piešėjas. Jau, kaip sako, su ranka stovėdamas jis būdavo su longnotu, jis va čia visus
nupaišys visas paneles ir panašias į stovinčias, reiškia, tai va. Tai ir sesuo buvo monumentalistė, baigusi Kauno monumentalę, reiškia, tapybą. Bet ir, matyt, šeima sukūrė, nepasireiškė, norėjai pasikėjo. Tai va tiek apie Antaną ir labai gaila, kad jis, reiškia, nei iš šio, nei iš to. Žinot, kaip sako, nu, nei pijokas buvo, nei nieko, žmogus viską, bet va, kokia tai lyga atėjo ir žmogus išėjo iš gyvenimo, dar galėjo dar kažką padaryti. Tai va tokie labai gražus prisiminimai apie Antaną ir jo kūrybą. Galų gale, jo turbūt freskos ir Rainių koplyčia, kur keturi Telšių ar Šiaulių, ta Rainių koplyčia padaryta. Tai va, tai jo, tai tiek va apie Antaną aš noriu pasakyti. Ačiū. Labai sunku, atnešiau tos dėlės. Būtų laisvės rankos. Ačiū visiems, kas esame. Apie Antaną reikėtų kalbėti gal, nežinau, sakau, labai žemiškai ir aukščiausių patosų galbūt. Nes netekome galingiausia turbūt Lietuvos ąžalo, Lietuvos menininko, visą Briaunio, kaip čia minėjome. Aš, kadangi turėjau laimės ruošti jo monografijas, čia atnešiau antrąją laidą, kurią prisidėjo šiek tiek Dailės akademija, antrą laidą teko mumabiem su Antanu ruošti ir išleisti. Apie jį, o čia jeigu yra kas iš dailininkų, iš Dailės akademijos, iš Dailės mokslo srities, mano tokia mintis atkilo šiandien. Prie tokio žmogaus turėtų būti prikabinta dar brigada kitų žmonių, studentų, padėjėjų, pagalbininkų tokių, kurie matytų, kaip Titanas dirba, kaip jis akmenis kelia, kaip jis freską ruošia. Apie jį galėčiau pasakoti gal parą nesustodamas, kadangi teko bendrauti ir matyti ir būtų daugelio kuriozų ir absurdo ir žiaurumą ir abejingumą ir ką tik norit. Tai yra ir žmogaus kuklumas begalinis, reiškia. Tokio įdirbio nežinau, ar Lietuvoje kas turi, ar Europai, nežinau, ar rasim, nu gal pasaulyje rasim, kaip aš ten Sikeiras, ar dar kažką. Kadangi norom, nenorom, man teko ir suskaičiuoti jo tą įdirbį, reiškia, kadangi darėm tas knygas, važinėjom po visą Lietuvą su lengvom mašinom ir su jo moskvičiuku surudėjusiu keuru, reiškia, apvažiavom visą Lietuvą per dvi vasaras, kol surinkom jo skulptūras, pavyzdžiui, kurias jis padarė. Tai, mėlėjai, dabar, kad įsivaizduotumėm, ką jis padarė, aš tuo, jums padarysiu skaičius tokius, kadangi nenorom teko skaičiuoti. Jo universalumas, kaip sakė, jis dirba, baigė tapybą, bet dirba tapybai, freskoj, grafikoj ir skulptūrai. Tai vat, pradėsim nuo freskų. Freskus suskaičiavom apie 2000 kvadratinių metrų. Tai įsivaizduokit, kas yra 2000, iš 4 kilometrus reikėjo vaikščioti lubom ir sienom. Nes priedų dar reikėjo, kas yra freska, yra šlapės tinkas, reiškia, tik šlapė tinka, reiškia. Mačiau, kai darė universitetui, reiškia, buvo jubiliejus, jam net nedavė mašiną, sunkvežimą, kad reikėtų kalkių gauti, tas kalkės reikėjo atsivežti kažkur tai iš rajono, iš Anykščių, dar iš kažkur. Reiškia, rado dėduką, kuris ten turėjo gesintų kalkių, tai su savo tarataika, reiškia, suvežė ten keletą tonų freskų vietoj to, kad duotų sunkvežimą atvežti. Dengi palučiai, aš reiškia, rūpintis visko pas ir deginti, ir vežiok, ir tvarkyti. Kol dar nebuvo ten, nu, tiesiog, nežinau. Aš jau galime įsitirpsiu dėl kalkio, nes man teko su Antanu degti kalkas. Raudonvario pusėje, ten toks dėdukas gyveno, kuris degė jas dar tarpukarį. Nu, Smetonas vaikais. Ir, nu, ta prasme, tai, nu, kalnas, kalne iš akmens padaryta bačka aukščiau mano ūgio. Ir deda,
malkom degamas. Tuo prasme, tai yra nu, tam tikras principas ir jis tas kalkės dalindavosi ir su Gebavičium, ir su Repšiu dalindavosi. Tuo prasme, kad jisai, nu, vargu ar būtų tos freskos padarytos be Antano. Tuo prasme, jeigu pagal širdies gerumą, tai iš mažiau pavydžių žmonių, menininkų tarpę, mūsų tarpę, nedaug rašiau, reiškia, vat kiek jis Antanas dalindavosi ir užsakymais. Tuo prasme, kad, atsiprašau, peršaukiu įmentą, jūs tęsiu toliau. Čia, kadangi noriu daug ką pasakyti, tai vat, ką mes suskaičiavom, tik tai freskas iš tai 2000 kvadratinių metų. Skulptūrų priskaičiavom, kai darėm knygas, tai buvo apie 100, dabar jau yra aiškiai virš 100, jau pamėlokti apie 100, 120. Ne taip, ne šiaip savo skulptūros, bet tonažą paimus, viena iš sunkiausiai jo skulptūrų atsimenu, 30 tonų buvo, tai 3 traktoriai nepavilko, trūko lenciūgai. Čia paskutinį vasarą padarė, perėtą vasarą, 5 metrų, net patikslinis, kiek ir kaip. Grafikos darbų irgi šimtai skaičiavom. Tapybos darbų mažai radom, nes jis neatsimina, kam išdovanojo. Beveik visi darbai buvo išdovanoti arba vienas kitas, aiškiai, būtų pas draugus. Taip, jokinga, reiškia, išmetė iš Dainininkų sąjungos, kaip jis sakė, vieną dieną, reiškia, jį priėmė vakarį Dainininkų sąjungą. Sekančią dieną atėjo, tai kas čia Kristoforą pastatė, reiškia. Nu, tai nereiškia, ar jūs tokį laikot, nu, sako, vakar priimu. Nu, tai lauka, reiškia, vieną dieną su Truikiu kartu buvo išmestas iš Dainininkų sąjungos. Aukso medalius gavo, o čia ne už vieną. Turėjo gauti, reiškia, pinigų ir medalį, bet tada nebuvo mūsų ryšio su pasauliu, reiškia, perdavė tarybinį ambasadą tos pinigus ir medalį. Nu, parašė laišką, kad jis čia važiuotų atsiimti premijos. Tai saka, net nepranešė, kad sako, on bolin priekat ne možet. Nu, jisai bolin, reiškia tada, tai perdavė ambasadai. Ambasadas laišką gavo, kad reikia atsiimti, bet laukia, nieks netneša. Tai jis nuėjo į saka, sako, nu, čia tavo reikalas, važiuok pats į Maskvą aiškintis. Tai vat, Maskvoje aiškinasi, kaip ir kas priходи завтра su tais popieriukais. Ну, пришёл завтра. Ну, знаешь, подпись неразборчива, не ясно, кто взял. То есть солили сумма и дрался надались. Ты вот спортивником кашкай Далиндова, Ирина Фёдорова, так понял. Все диджеи. Ты вот было и курьёзно, ну, всякое что. Мы как вожнеем фотографам, ты дар компьютера не было, ты Antanas pasiūvo tokį maišą, kokie 3 metrai ant 5, nes važiuoja į kaimą, kur nors tos skulptūros, pavyzdžiui, Biržų rajone. Skulptūros išvarstytos po visą Lietuvą. Tai prakirsdavom krūmus, už skulptūros užvedė tą foną, kad nereikėtų paskui retušuoti nuo tų šakų, nuo krūmų, reiškia, pašalinių šešėlių visokių. Tai važinėjom po visą Lietuvą, reiškia, praktiškai skirstai išilgai. Neapsėjta be kuriozų. Vieną sykį turėjom tokį bendrą draugą, maketuką, reiškia. Jisai atvažiavo pas mane į svečius, nu, kaip Antanas gyvena, kaip tą, sakau, nu, gerai, nuvažiuokim, pažiūrėkim. Nuvažiavom į Sibiro gatvę, laukiam, jau sutemo, Antano nėra, mamytė laukia, sako, nu, jis turi grįžti, jau sutemus, jau kokia apie 11 valandą. Žiūrim, jo mašinėlė įvažiuoja į kiemą. Tai kaip Antanai, nu, va, sako, dirbau, kiek buvo šviesų, kiek dirbau, sako, jau visų ten parvažiavau. Ir jis, sako, norėtumėm pažiūrėti, kaip tenai, kaip tau sekasi, ten freskas daro. Kunigas Latkevičiaus tėviškėje, čia netoli elektrėnų praktiškai, 50 km nuo Vilnių, 51, 52, 100 km. Tai nuvažiavom pagal jo nupaišytą planą. Žiūriu, ten ta koplyčia didžiulė tokia, visas ansamblis irgi Antano padarytas, iškia tokios buvo blokai, 4 blokai, betoniniai, 3,5 metro, 2 metrų, tokie, visa kaip pilių bokštai tokie.
skulptūros priekyje, reiškia, visas ansamblis jo padarytas. Ten reikėtų suskaičiuoti, kiek ten darbų. Žiūrim, Antanas su kopėčia mūsų lytas tenai palubėjai kažkur darbojasi. O apačioj, toks kaip, nu, tas patalpas ten, toks kaip vienuolynas, kaip kas ten. Ir atvažiavo tą vasarą tokių, nu, kur, žinot, kur klaidžioje, tai pagal atvejas, dukagonio armija, taip sakome, atėjusi ten, žiūriu valgykla, ten dar ruošės, vardas, sriubas, ten visi valgo, garoja podai, kai kas svajojasi, iš ten tėvutė svajojasi, Antanas susilipęs ant viršui, greužė, iš ten ką žmona įdavė, iš ten tarbaldėlį ir termosą pasidėjęs. Tai sakau, Antanai, ar sakau, čia jau tik valgykla yra, čia tas vienuolynas, kur ką tau valgyti, nedaug, bet čia. Maitina dykaduonio armija, čia ar užplūga 150 keliautojų. Tai ne, sako, čia, žinot, čia ne savo, aš savo, aš pas su savim čia pasirūpinu. Tai man, žinot, taip, čia labai negera pasidarė. Aš nuėjau pas ir nusileidau į tą vienuolyną vėl. Sako, kas čia iš jūsų vyriausia yra, čia taip, gal tai parodėtų, kad poniška, reiškia. Nu, kokį 35 metų gal, kokį, jau vyriausiai ten. Tai sakau, turit minutėlę laiką, aš norėčiau su jums pakalbėti. Tai apie ką čia kalbėsim, sakau, nu, norėčiau, kad čia. Bet aš turėjau tą knygą tada, atsivedė į savo kabinetą, nu, maždaug tokio dydžio, kaip jūsų galerija. Ir pro langą žiūrim, pro jos langą matosi, kaip Antanas susilipęs ant tos koplyčios viršaus, su kopėčia, reiškia, ant 20 metrų orė, gal daugiau. Jis ten sėdė ir greužė, reiškia. Sakau, aš žinot, kas ten dirba? Tai kažkoks tai dailininkas čia dirba. Sakau, seniai dirba. Tai jau seniai iš čia darbuojasi. Sakau, pirmiausia, ne kažkoks, o sakau, šitas dailininkas, o čia pažiūrėkis. Čia jisai jum daro ir jau daug mėnesių daro. Sakau, jisai vakar grįžo labai vėlai, sakau, apie pusę 12. Jisai, jau jam greit 90 metų, o jis, sakau, ten vaikšto. Ir jis kiekvieną vakarą parvažiuoja, kiekvieną rytą nuvažiuoja. Sakau, mėla ponia, pas jūs čia negalima buvo pastatyti kokios susidėdamos lūdelės ar ką. Sakau, jūs radikadomio armiją maitina, sakau, o jis ten žiūrėkit, skrendi gadina. Greužia cikorius su arbatą, reiškia. Sakau, bet yra šansas dar jums pasitaisyti. Ir mum bekalbant, ateina dar viena ten iš tų vienuolių, atsiriau, eikšė, ir tu ateik. Pasodinau, pagartojau šitą savo priekaištą. Sakau, va, jeigu šiandien jam jau reikės važiuoti namo, tai sakau, jums irgi reikės važiuoti namo. Sakau, kad čia būtų kokia sudėdama lovelė, arba ten šildu atneškit jam, kad jam nereikėtų važiuoti. 500 pirmin, 500 atgal. Ir sakau, jis yra nacionalinis turtas, sakau, jis gali užsimušti, gali avariją padaryti, sakau, jo reakcija nebe, pasakau. O ir pas juos toks kartonėlis, gyvuliukas pakabintas, sakau, jeigu jūs būtumėt draugavęs, jis jums galėjo kristą nupaišyti per visą sieną, o jis čia kažkokia kartoninė reprodukcija pasikabinė. Palikau aš jiems tą knygą. Ir išvažiavom su tą draugu vakitku. Ir Antaną sutikau po kiek tai laiko, po kokios savaitės gal prospektą eina. Sako, Rimai, ką tu vakar pasakėjai? Ne vakar, ką tai. Sako, atėjo visą delegaciją, reiškia, labai atsiprašė, sako, paklojo man lovą, reiškia, ką jūs mėgstat, ar ta, ar ana, ar ką jums atnešti, reiškia, taip toliau. Ir dar aš jiems dadėjau. Vieną asmenę detalę, nes sakau, čia yra, jūs šventiem tarnauja su Dievu šnekantis, kaip yra priežodis, ar bažnyčia toli Dievas, tai sakau, jūsų tipiškas atvejas, galit pasitaisyti, sakau, papuolti ir pas ją buvo niša tokį sienai padaryti, va, pasistatykit į nišą, pasimelskit jam, nukaukit jam kojas ir sakau, globokit iki paskutinę potėką, kurį jis čia padarys jums. Tai vat, kartais reikia pasakyti tokį dalyką. Žmonės ne visada susipranta.
galėčiau dar labai daug, bet nevarginsiu, ko esu subrangęs. Ačiū labai. Vaikučiai nuo ekranų. Tai čia bus pats Šmeliauskas ponas.